Labas prisijungęs ar prisijungusi, šiame video užbaigiant šią savaitę apie tai, kodėl investuotojai bijo 2023 metų ir kur investuoti nerimaujant dėl rinkos korekcijos ir recesijos ir krizės, ką rinkai prognozuoja 5 žinomiausi ekonomistai ir investuotojai, naujausios investavimo rekomendacijos bei kaip pastarį mėnesį sekėsi mano rekomenduoti nuo akcijų portfeliui ir bendrai visai akcijų rinkai ir kelios įdomybės iš finansų pasaulio. Tai kai visą tai įsipatogink ir pradedam. Prasidėjus 2023 metams, investuotojai vis labiau baiminasi ir vis daugiau dėmesio kreipia į didėjančius obligacijų pajamingumus, nesitraukiančią infliaciją ir Wall Street'o neigiamas rinkos prognozes. O pastarąsias savaites prie neigiamų rinkos prognozių prisidėjo papildomosios dedomosios, tai įmonių pastarojo ketvirčio pelnų ataskaitos ir nemažėjantis darbo rinkos užimtumo rodikliai, indikuoja tai, kad federalinis rezervas, tai čia kaip pas mus yra Lietuvos bankas, tai sakykim, Amerikos bankas, tikėtina ir toliau kels palūkanas, kas vėlgi tikrai neturės teigiamos įtakos akcijų rinkai. Tačiau tai nereiškia, kad visi, kas iki šiol investuoja, nustos tai daryti, o Denis Hisholm iš Fidelity Investments rekomenduoja atkreipti dėmesį į 5 konkrečius sektorius investavimui esant dabartiniai rinkos situacijai. Toliau sektoriai ir į tuos sektorius investuojančių ETF'ų tikrai. Kaip be būtų keista, tai yra diskrecinių prekių ir paslaugų sektorius, tai yra prekės ir paslaugos, kurių žmonės nori, tačiau kurios nėra pirmosios būtinybės, tada finansų sektorius, pramonės sektorius, žaliavų sektorius ir sveikatos priežiūros sektoriui. Toliau, ką 5 Wall Street'o ekspertai žada akcijų rinkai? Jamie Dimon, JP Morgan generalinis direktorius, komentuodamas esamą rinką, sako, kad vis dar yra įmanoma švelni rinkos korekcija, tačiau rinkos vis tiek gali susidurti su baisiais dalykais, kaip jisai įvardina. O pernai metai JP Morgan vadovas sakė, kad kartu su savo investuotojų ir analitikų komanda tikisi 10% kritimo akcijų rinkoje per ateinančius 9 mėnesius. Kevin O'Reilly, Shark Tank investuotojas, išvelgia švelnų rinkos korekcijos scenarijų, pagal kurį tikisi 8% metinės grąžos iš akcijų rinkos, bet jokių būdų ne 20% kritimo. Jeremy Siegel, Vartino profesorius, ramina ir ragina nepanikuoti dėl išsilaikančios infliacijos, nes nepaisant jos federalinis rezervas gali išvengti recesijos sukelimo dėl gerų darbo užimtumo sąlygų. David Rosenberg, vyriausiasis Rosenberg Research ekonomistas, sako, kad tik pasakiškų scenarijumi JAF akcijų rinka ir toliau auks nesusidūrusi su recesija. Jeff Goodlach, Double Line generalinis direktorius, akcentuoja, kad recesija yra ne už kalnų ir investuotojai turėtų jai ruoštis, nepaisant to, kokio stiprumo ji gali būti, ir pabrėžia, kad bedarbystės lygis yra 1% per žemas, nei bando pasiekti JAF valdžia, taip JAF valdžia nori sumažinti bedarbystės lygį, atsiprašau, padidinti. Tai JAF valdžia nori padidinti bedarbystės lygį, kad sumažinti infliaciją, o taip nėra buvę, kad nedarbo lygiui padidėjus papildomais bent jau 0,5%, kad šalyje neįvyktų recesija. Na ir baigiant tokia labai linksma gaida, kad Amerikos valdžia siekia iš darbų atleisti kuo daugiau žmonių, taip savanaudiškai siekiant sumažinti infliaciją, vėlgi dėl žmonių. Pereinam prie kitos dalies ir labai tikiuosi, kad jinai bus žymiai pozityvesnė, nes dabar pažiūrėsime, kaip pastarąjį mėnesį sekėsi investicinių bankų ir investicijų valdytojų rekomenduotinam akcijų portfeliui, bei palyginsime jo rezultatus su didžiausių akcijų indeksų rezultatais. Tada prieisime prie šios savaitės rekomenduotinų investicijų sąrašo ir įdomybių iš finansų pasaulio. Tai per pastarąjį mėnesį turimas rekomenduotinų akcijų portfelis pakrito 3,21% vertė. Tuomet S&P 500 indeksas per pastarąjį mėnesį pakrito 2,31%, Russell 1000 pakrito 2,27%, Nasdaq Composite pakrito 1,01% ir Dow Jones Industrial Average pakrito 3,51%. Ir čia rezultatai už pastarąjį mėnesį, o vertinant pastarųjų 7 mėnesių rezultatus, didžiųjų bankų rekomenduotinų akcijų portfelis yra ties 0,03% riba, S&P 500 indeksas yra pakritęs 0,41%, Russell 1000 1,46%, Nasdaq Composite yra pakritęs 1,68% ir Dow Jones Industrial Average yra pakritęs 1,33%. Ir aišku, aš tikrai neatkalbinėju nuo investavimo, jeigu prieš 7 mėnesius nebūtum investavęs X sumos pinigų, o tuos pinigus būtum tiesiog atsidėjęs, tai šiai dienai jų būtų labai labai minimaliai, tai 34 tūkstantosioms daugiau negu vertos tavo investicijos.
o rekomendacijos vis dar laikosi geriau nei platus rinkos indeksai. Šiandien rekomenduojamų investuoti įmonių sąrašas yra iš T. Rowe Price, tarptautinės investicijų valdymo kompanijos, investicijų valdytojo John Lehan, kuris valdo 17,5 milijardų klientų turto. Ir šiandienos investicija yra į Wells Fargo. Tai ne pirmas kartas, kai yra rekomenduojama investuoti į šią kompaniją ir kai ją investuoju aš pats. Wells Fargo tai yra įvairių finansinių paslaugų teikimo kompanija, teikianti bankininkystės, būsto paskolų, vartojimo kreditų, komercinio finansavimo ir investicijų valdymo paslaugas. Kompanija įkurta 1852 metais, būstinė yra San Franciske, Jungtinėse Amerikos valstijose. O jeigu dar nesi pasinaudojęs ar pasinaudojęs iš šio video remėjo Freedom 24 dovanomis, naujai užsiregistravę vartotojai pirmą mėnesį pirkti akcijas ir ETF'us gali nemokamai, o jeigu tau yra bent 25 metai, dar dovanų gausi iki 681 dolerių vertės akcijo dovanų. Kol kas brangiausia akcija, kurią mačiau ragavę šio kanalo žiūrovai, yra Home Depot akcija, kurios kaina šio video filmavimo metu yra 288 doleriai. O bendrai brangiausia akcija, kurią gali gauti, yra BlackRock akcija ir jos kaina šiai dienai yra 681 doleris. Ačiū Freedom 24 už tai, kad remia šią video dalį ir tęsiam toliau apie įdomybės iš finansų pasaulio. Vienas gudrus Masačusetso valstijos pagalbinių patalpų direktorius, taip, ten yra tokios pareigos kaip pagalbinių patalpų direktoriai, slapta prijungė savo įrangą prie vienos iš viduriniosios mokyklos elektros tinklų ir nuo 2021 metų gruodžio kasė bitcoiną. O apie tai paaiškėjus, JAV pakrančio apsauga, kuo jinai dėta, neįsivaizduoju, bet jinai įmėsi tyrimo ir šalies saugumo departamentas, tai čia nieko keista, nes mokykla, vaikai, saugumas. Tai pradėjo tyrimą ir tyrimo metu nustatė, kad nelegalią veiklą užsieminėjęs Nadimas Nahaš pavogė elektros už 17,492 dolerius ir 57 centus, taip labai tiksliai. Tai vyrui pateikti kriminaliniai kaltinimai ir jisai atsistatydino iš savo pareigų. Ir įdomu, ar pas mus šalyje buvo tokių gudrių tarnautojų, darbuotojų, kurie nes savo namuose naudojo svetimą elektrą savo naudai. Ir aišku įdomu, ar visą iškastą bitcoiną reikės gražinti ar ne, nes kaip ir nelegaliai tai darė. Ir tęsiam toliau. Rusija, nafta ir dujas. Prasidėjus karui Ukrainoje, iš pradžių naftos kaina labai stipriai šoktelėjo, tada normalizavosi, tada buvo įvestos lubas, už kiek brangiausiai gali būti perkama rusiška nafta, bet tai nepakeitė fakto, kad vis dar yra ES valstybių, kurios iš Rusijos perka naftą ir dujas. Amerika, Japonija, Kanada ir Jungtinė karalystė nebeperka šios produkcijos iš Rusijos, bet per metus bendrai paėmus Rusija vis dėlto parduoda daugiau nei prieš metus ir tai dėka Indijos ir Kinijos, kurios tapo galima sakyti didžiausiais šalies klientais. Tai jeigu investuoji aktyviai, skirk laiko panalizuoti, ar nereiktų atlikti atitinkamų investavimų strategijos korekcijų, sektorių ETF-ų tikriai bus čia. Jeigu investuoji pasyviai, periodiškai ir long termui, tikėtina tau nieko keisti ir nereikia. Jeigu nesi dar pasinaudojęs ar pasinaudojusi galimybę nemokamai investuoti ir gauti iki 681 dolerių vertės dovanų akciją, pasinaudok šį video remėjo dovanomis, kol jos galioja. Jeigu domiesi, kur galėtum investuoti, manau, tau patiks šis video apie labiausiai investicinių bankų rekomenduojamas investicijas 2023 metams. Šiam kartu tiek, pasitikrink, ar spustelėjai ant patinka mygtuko ir spustelk. Sėkmingų investicijų ir iki kitų kartų.